Genius yra paieškos sistema, kuri naudoja esamą tekstą kaip informacijos paieškos pagrindą. Programa ieško straipsnių tą pačią temą, remiantis dokumento tekstu, kurį įkėlėte arba parašėte paieškos užklausoje. Genius yra laisvai prieinamas internete mokslinių straipsnių paieškos įrankis. Susikūrus paskyrą ir prisijungus atsiranda daugiau paieškos galimybių. Galima naudoti kaip Word arba Google Docs įskiepį. Genius paieškos sistema leidžia teikti paieškos užklausas trimis formatais – PDF, URL ir teksto formatu. Pavyzdžiui, įkelkime PDF formatu straipsnį, kuriuo remiantis norime atlikti paiešką. Sistema, atsižvelgiant į failo turinį, atlieka paiešką ir pateikia paieškos rezultatus. Paieškos rezultatus galima siaurinti naudojant mokslo temų filtrą. Naudojant šį filtrą, paieškos variklis rodys tik tuos rezultatus, kurie pažymėti konkrečia tema. Galima pasirinkti tam tikras mokslo sritis, kurias norime įtraukti į paieškos rezultatus. Tuomet spaudžiame Include List. Arba galime pažymėti temas, kuriuose netliktų paieškos, jei paieškos rezultatuose per daug nesusijusių šaltinių. Tuomet pasirinkime Exclude List. Taip pat galima paieška pagal paryškintas teksto vietas. Jei dirbame su didelė teksto dalimi, kartais gali būti naudinga susiaurinti paiešką. Tai galima padaryti pažymint, paryškinant tas teksto dalis, į kurias Genius atliekant paiešką turėtų sutelkti dėmesį. Naudojantis šią sistemą, galima paryškinti tekstą ten, kur norim ir tiek teksto, kiek reikia, nuo sakinio iki kelių pastraipų. Paryškinus, reikia paspausti paieškos mygtuką. Programa Genius atliekant paiešką labiau atsižvelgs į tai, kas paminėta jūsų paryškintoje teksto dalyje. Jei radote įdomų straipsnį ir norite rasti su tuo straipsniu susijusių kitų panašių straipsnių, reikia paspausti ant patikusio straipsnio ir paslinkus pele žemyn, pamatysite pateiktus susijusius straipsnius. Galima siaurinti paiešką ir įrašius reikšminius žodžius. Kartais norisi tik rezultatų, kuriuose konkrečiai paminėti tam tikri žodžiai. Naudodami paieškos juostą šoninės juostos viršuje, galite įrašyti reikiamus paieškos žodžius. Paieškos juosta palaiko loginius operatorius AND, OR, NOT, frazės atitikti. Programa Genius pateiks tik jūsų užklausą atitinkančius rezultatus. Spustelėjus mygtuką Filters, galima nusistatyti kitus norimus filtrus. Rezultatus galima filtruoti pagal datą, atvirąją prieigą, cituojamumą. Tai puikus būdas gauti naujausių ir laisvai prieinamų straipsnių. Radus tinkamą straipsnį, galima jį pažymėti kaip mėgstamiausią ir parsisiųsti jo bibliografinį aprašą APA7, BibTeX ar RIS formatu, bei vėliau įsikelti į bibliografinių įrašų tvarkymo programas arba nukopijavus įdėti į rašto darbo literatūros sąrašą. Kaip įsidiegti Genius papildinį į Word programą, žiūrėkite kitame vaizdo vadove.